Mes esam Lietuvos balso reporteriai. Taigi muzikinės dvikovos prasideda! Su Natalija šiandien turės įvykdyti mūsų tokį kaip betlą, bet šiek tiek kitokių kampų. Dabar pasakyk abėcėlę nuo pat pradžių, nesuklyzdamas. 58 sekundės. Na kągi, Natalija, tavo rezultatas? Ejuja. 5 sekundės. O, nu čia jau ir vienareikšmiškai betlą nugalėtoja. Manau, šį vakarą pasiliksiu Tomą. Tomai pasirinko tave, kur tavo džiugiasio ašaros. Nebeina čia, jau patiek vaistų, žinai, užkonservuotas esu, tai kad... Ar jaukiesi vertas nugalėti? Gal šiandien tai labai abejoju, bet matyt, Merūnas mato kažką manyje tokio. Nusiteikusi kovoti ir bandyti dar kartą, tikiuosi? Taip, žinoma. Šaunuolė. Šalia savęs turime Mantvydą ir Liną. Taigi šiandien mūsų užduotis jums yra pagirti ir išgirti savo oponentą. Pirmas raundas pradeda Lina. Labai draugiškas. Nu, prašau, tikras lietuvis, net komplimento negali išstenėti. Gražios basutės. Toliau, antras raundas. Parodik ranką, nu parodik. Labai gražu, čia labai gražu. Gražus būkai. Na kągi, trečias raundas, paskutinis stipriausias toks. Žvilgsnis, jo šypsena ir jo galbūt atsipalaidavimas. Tu nesakai moterim komplimentą, ar kas čia tau yra? Sakau, bet aš dažniausiai pažįstu tą žmogų, nebėriu komplimentų nepažinodamas. 3-2, laimėjo Lina. Mantvydai, dirbk. Tu lieki. Nepavyko tiek susprogti, kiek norėjau. Esu ekspresyvus žmogus, kuris sprogsta ir kažkas atsitiko šį kartą, nesprogau tik, kiek norėjau. Aš ką tik sužinau, kad Lina irgi pasirinko. Valio, aš labai džiaugiuosi dėl to. Kas ten įvyko? Tas visiškas sprogdymas. Aš nežinau, aš tiesiog stovėjau ir aš buvau užsimerkus ir aš laukiau to Merūno verdikto, jis pasakė Mantvydas ir aš galvau arba viskas, arba dar menkutė viltis yra. Valinskai. Jaučiuosi gerai, sakau, gal biškin taip nusivylęs momentėlį. Per repeticiją gerai viskas susirepetavom, atrodo viskas buvo labai švaru gražu. O kai reikėjo lipti ant scenos, visi buvo pasimetę ir kažkokį išsiblaškę. Kalbiname Moniką ir Jekateriną po paskirstimo. Tai klausykime, mes turėjom statymus iš Monikos. Monika spėjo, jog bus suporuota su Aukse. Deja, Monika pralaimėjo ir mes laimim širdį. Kokią širdį su miltais padarysiu širdį iš keksiukų? O, labai gerai. Savo balsą aš atiduodu Monikai. Moncė, Bijoncė, tai ką laimėjai? Laimėjau, dvikova. Iš tikrųjų džiaugiuosi, kad gavau lygiai vertę varžovę ir kad mes abi buvome stiprios. Labai džiaugiamės ir linkim tau žiūrėti didelės sėkmės, na o dabar laukiam, kaip išsipildys Jekaterinos svajonės. Ar jūs norit keliauti kartu su Jekaterina? Man šokas visiškai. Ar jautiesi verta būti sugražinta į Lietuvos balsą? Jaučiuosi verta. Labai noriu čia dalyvauti toliau. Šalia mūsų sėdi Katažinos komandos nariai, tai yra Jurijus ir Kristina. Pažiūrėsim, ar jūs mokat tikrai pasakyti tai, kas yra nesusijęs su muzika. Išvaizdus. Išvaizdi. Wow, lygiosios. Nestilingas. Elegancija su šiek tiek naujoviškos mados. Jo labai gražus balsas. Atkreipiu dėmesį tatuiruotės. Štai čia ir viena ant nugaros yra dar. Matote? Music. Štai mes su panele Santa Grimo kambaryje. John Frieda tai yra brandas, laikomas vienu geriausiu. John Frieda stovės nos ir para. Jurijus. Apkaltink ką nors. Va, jį kaltinu. Va, jį tas kaltas. Ne, nekaltinu aš jo, viskas jo gerai. Kam kaltinti ką nors? Tai tada viskas gerai. Trečias kartas bus? Ne. Neįprasta situacija, dangi viena iš mūsų dalyvių greičiausiai jau turi vaikutį, taip, ir mes turėjom šiek tiek perstruktūrizuoti vieną duetą ir vietoj dueto gavosi kaip tercetas toks, sakyčiau, ar ne? Mes dar išgirsime tikrai Gintarę. Lieka Albas ir Vainora.
Kas manai nutiko? Jau dulys kas. Viena turbūt netiksli nata, paskui jau pasimėtė, nu žodžiu. Na tai ar jaučiatės verti? Jaučiamės? Ar jaučiamės? Jau dabar turime jausis, nes mus praleido. Tai aš labai džiaugiuosi, linkim didžiulę sėkmės ir žiūrėsim, kas vyks toliau. Ar džiaugiesi už tėtį ir mamą? Taip. Man širdis daužosi. Ir dabar žiūrėsim, kuri iš mūsų dalyvių ilgiausiai išsuks lanką. Pradedam. Oi! Visgi nugalėta yra Arina. Su mumis toliau keliauja Indrė. Baigėsi pirma dvikovo filmavimo diena. Palyginkit santą prieš ir po, jau makijažas nubėgęs, šukos neišsileidus, jau akis nusileidę. Nurekiam balsus, mūsų balsai jau yra tokie nelabai Lietuvos, biški tokie, tokie labiau pakrikę balsai. Galim pasakyti, jo mūsų dignės dvikovas buvo tokios kraujingos. Kraujingai visiškai žiauringos ir tikrųjų kovingos ir labai labai aistringos. Dalyviai net netruputėlio nenusileido, iki pat galo išlaukė viską. Ir aš noriu šitą dieną rezumuoti Santos frazę, kurią dabar tweetinu ir postinu Instagrame. Rasite juos įvedę hashtagą, hashtag Lietuvos balsas. Ir tai yra, Santa čia sužibėjo vakare, pusė per pusę ir akmenį pratašo. Taigi kitos dvikovos pasirodys netrukus, o mes su jumis atsisveikiname tikrai neilgam. Įkrėsim jums ir toliau.